pasveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos iš Aukštaitijos sostinės Panevėžio, kur Kalnapilio arenoje. Šiandieną savo pirmasis sezono namų rungtynės. Prieš tai kovodamas kamuolį polime, dabar jį perimdamas. Sirmas Jarumbauskas apstumdo Gedimino Relika. Dar viena panevėžiečių ataka. Dar vienas flauteris Maldu, na, dar kartą, norėjau sakyti, netaikus, bet šį kartą Lankas yra draugiško lygo išvyko, kai ten atvyko Vaidas Šepukaitis, kuris vėliau prasitęsė sutartį, o sporto direktorius yra Alberto Blanko, dirbęs Vilniaus ryto komandoje. Kiek daug pažįstamų veidų. Tas agresyvumas kol kas neatnešė norimo rezultato, tačiau atnešė antrąjį šansą. Ir tą šansą Diantečio neužbaigė sezoną antroje Turkijos lygoje, ten sužaidęs penketą susitikimų. Ir tritaškius taip pat mėtęs be jokio sąžinės graužimo Nikola Popovičius. Tad tas vangokas startas tikrai turėjo savų priežasčių. Brandonas Tebas smeigė trečią tritaškį pirmajame rungtynėje. Paukas ir yra surinkęs aštuonetą taškų. Imitavo tenais užtvaras ir Vidis, puikus perdavimas Maldūnui ir dėjimas iš viršaus. Vydis dabar atakuoja Sidarevičių ir užsidirbo bloką nuo Diantės Johnsono. Stažuotis LKL klubuose, tai labai smagu, nes trenerio darbas yra nuostabus. Nuostabus buvo ir šis Pauliaus Valinsko reidas. Geroj formai tikrai yra Maldūnas po pasaulio čempionato. Čia Bekdoras ir dėjimas iš viršaus Vakausko. Martynas Arlauskas. Pasaliečiai, na, žinoma, ir pasipildė Kadimu Džekų, dabar priimančių perdavimą, atakuojančių krepšį, verčiančių taškus ir dar stos. Dabar kuria žaidimą panevežėčiai. Slavinskas arčiau krepšė, jo geras perdavimas Hadžibegovičiui. Lietuvos rinktinės narys. Puikus perdavimas šiandien į baudos aikštelę Valinskui. Sidarevičius tenai atrodė tose rungtynėse peros prieš savaitę. Vis dar formoj. Kalbant apie vis dar formoj. Dėl dviejų žingsnių. Stepauto vadinamoje gynyba iš Maldūno, čia Sidarevičius taiklus metimas iš toli. Žaidėja, prameta Deividas ir Vydis. Puikus perdavimas, šiandien dar kartu Reliku ir nepatogia. Saudešinė randė perimt kamuolį, galiau būtų sustabdęs, turi tik tai dvi komandinės pražangas, nebūtų prašokęs, čia taiklus metimas iš toli. Vieno iš trijų tolimų metimų, bet jau turi 12 pelnytų taškų. Ir čia turėtų būti dėjimas iš viršaus Arlausko, minutės per tarp šių rungtynių. Tikėtina. Vėl atakuoja Relikas ir vėl du taškai. Kol kas nesustabdomas kovoja Joey Bakeris. Tiesa, kamuolys atsiduria 7-2 kablio krepšininkų rankose. Maldūnas! Labas Maldūnas! Suagresyvėjo abi komandos. Ypač, kai atsirado protokolio limito. Arlauskas trečią kartą atžaidžia pieno žvaigždės. Sobeckis stumtelio oponentą, pražangos nėra, Sirvydis. Atlieka perdama Popovičiai, Popovičius kala kamulį iš viršaus. Jeigu neišmestum kamulio per 5 sekundės, bet tai tikrai neatsitinka. Tikrai turėjo paprakaituoti Robertas Štelmacheris rungtynėse prieš savo buvusią komandą.